Antras etapas – prisijungimas prie šokių pamokos. Jūsų mokytojas, jūsų komandos Facebook grupėje su jumis pasidalins pamokos prisijungimais – Meeting ID ir Password. Atidarykite Zoom programą, atsidariusiame lange spaudžiate Join Meeting. Tuomet įveskite Meeting ID, kurį jums atsiuntė jūsų šokių mokytojas. Jeigu prieš tai neprisijungėte su savo prisijungimo duomenimis, suveskite savo vardą, pavardę ir komandos pavadinimą. Spauskite Join. Tuomet jūsų paprašys slaptažodžio. Jį jums taip pat atsiūs jūsų mokytojas. Suveskite ir spauskite Join Meeting. Toliau jūsų ekrane atsiranda lentelė su vaizdu. Join with Computer Audio. Spauskite Join. Jūs esat prisijungęs į šokių pamoką. Trečiasis etapas. Šokių pamoka. Yra du variantai, kaip stebėti pamoką. Gallery View. Čia matote visus prisijungusius dalyvius. Bei Speaker View, kai matote didesnį langelį to, kuris tuo metu kalba. Norėdami matyti tik mokytojo langą, paspauskite šį mygtuką ir pasirinkite Pin Video. Taip pat jums bus patogiau stebėti, jeigu ekraną pasidarysite full screen. Tam reikia paspausti šį mygtuką. Štai ir viskas. Jūs esate pasiruošę šokių pamokai. Smagaus laiko. Pasibaigus pamokai jums nereikės nieko daryti. Šokių mokytojas pats išjungs pamoką. Rekomendacijos. Jeigu turite galimybę, rekomenduojame naudoti Zoom programą. Ne telefonu su 4G ar Wi-Fi ryšiu, o kompiuterį su pastoviu interneto ryšiu. Taip jums transliacijoje bus mažiau trikdžių. Pasitikrinkite, ar yra geras jūsų interneto greitis, naudojant speedtest.net. Jei transliacijos metu atsiranda trikdžių, nėra garso, vaizdo ir panašiai, ar nepavyksta prisijungti, skambinkite studijos telefonu 86 06 44 888. Pasistengsime padėti ir pakonsultuoti. Facebook grupėse komentarų pamatyti nespėjame. Pamokos metu per kamerą mokytojas turėtų matyti pamokoje dalyvaujantį šokėją, o ne pašalinius vaizdus. Taip galėsime identifikuoti, ar tai asmuo iš šios atitinkamos komandos.